Trečiadienį prasidėjo didžiausias Lietuvoje technologijų ir inovacijų festivalis Login. Jau 11 kartą vykstantis renginys šiemet subūrė beveik 200 pranešėjų iš Lietuvos ir viso pasaulio. Pirmąją festivalio dieną karaliavo Login Startup Fair renginys, kuris kasmet sutraukė šimtus perspektyviausių startuolių. Jo metu renginio dalyviai turi galimybę užmegzti kontaktus su potencialiais investuotojais, sulaukti įvairių patarimų ir sužinoti verslo kūrimo subtilybių iš tikrų profesionalų. Na, atvykome Lietuvai parodyti fotografą, tiksliau Vilniui, nes klaipėdiečiai mumis jau žinom kaip startupą ir esame išsiplėtę gan nemažai į Amerikos rinką, tai dabar norėtumėm, na ir kad mūsų tautiečiai žinotų apie fotografą. Turim linksmą stendą, žmonės eina domisi, daug kalbam su kuo, apsikeitėm vizitinėm kortelėm su nemažai žmonių. Iš tikrųjų labai yra smagi atmosfera ir džiaugiamės, kad atvykom. Tiesiog galvojom, Loginas yra puiki proga pasirodyti ir Lietuvoje. Tiesiog, kad žmonės žinotų, kas yra fotografas ir pamatė, kad jeigu žmogus užsienio sutinka ir sako, ar žinot fotografą ir sako, nežinau, tai mes norim tą pakeisti, tiesiog, kad visi žinotų ir... Ir tiek. Ir manau, dažnai iš tikrųjų Lietuvoje susiduriu su problema, kad žmonės nežino, kas yra startupas. Tu sakai, kad tu dirbi startup ir žmonės nori, kad plačiau apie tai papasakotum. Tiesiog net nežino tokių terminų, tai noris ir šviesto pačiu tos žmonės. Šiemet Login festivalis persikėlė į Vilniaus miesto centrą. Čia iki gegužės 26 dienos skirtingose miesto erdvėse pranešimus skaitys tokie žymus pranešėjai, kaip Nasdaq generalinė direktorė Adana Friedman, kovos su narkotikų prekyba agentas, įkūnitas viename žiūrimiausių pastarojo meto serialo Narkos herojus Steve Murphy ir daugelis kitų.